išina augyje. Pinigais neryja, mano atlyginimas jau kelinti metai nekyla. Darbe man sekretoriai kiša kompaktą, sako paklausyk, kad tiks paleisi, nepatiks išmesi. Žinai, kad per dieną man tą reikia daryti. Man galva skyla, plaukai slenka, šyla, kadangi žmonės supras, ką reikia daryti. Kokią muziką reikia kurti, kokius žodžius rašyti. Kad tarp reklamos galima būtų paleisti, kad reklamos per radiją man netrukdytų klausyti. Radio banga nustatyta, eina per radiją, paleidu naują hitą, ne. Radio banga nustatyta, eina per radiją, paleidu naują hitą, ne. Banga nustatyta, eina per radiją, paleidu naują hitą, ne. Radio banga nustatyta, eina per radiją, paleidu naują hitą, ne. Kas radijas yra mano viena viltis, paguos, palinksius mane išklausys. Radio banga nu